Sveiki gyvi. Skautų televizija ir vėl sugrįžta, kaip ir praeitą kartą minėjau, kaip ir už praeitą kartą minėjau Kvilį. Mes čia. Ir šalia Aurimas. Sveikas, Almantai. Ir šiandieną bandysim padaryti klipų, kaip jums palengvinti gyvenimą stovyklose filmuojant. Ir mes taip sugalvojom, kad pasivadinsim skautoperais. Jei norėsit sužinoti, kas mes tokie ir kodėl, tai tiesiog mes paliksim užuominą jums. Parašyk. Ir šiandien tema. Stabilizavimus. Taigi iš pradžių trumpai apie stabilizavimą. Taip. Stabilizuoti galima su technika nuo 50 centų iki pačios begalybės, ten tūkstančius. Kadangi mes visą laiką mokysimės kaip stovykloje filmuoti. Mes pasirinkom 50 centų. 50 centų. Tai yra būtent kaip devintas skautų priesakas. Tai Aurimas tada ir papasakos, kaip čia už 50 centų galima pastabilizuoti vaizdą. Būdami stovykloje mes tikrai nenuėjome stabilizatoriaus už 10 tūkstančių, todėl renkamės variantą už 50 centų. Ir čia yra stabilizatorius, kuris tikrai nekainuoja daugiau 50 centų. Čia virviai, prie kojos rišama storesnė virviai, tiesiog patvarumui laikyti ir ji neįsitampu kaip šis šniūras. Prie pat fotoaparato sukamas varžtas, dažniausiai pasirinkam varžtą, kokiam tinka fotoaparatui, bet šiuo atveju visuose fotoaparatuose yra standartas, tai galima išimti iš mažų stovų, kaip aš bandau dažniausiai daryti, bet šiuo atveju pasirinkau varžtą išėmęs iš motociklo šalmų. Taip pat, aišku, varžtų galima rasti ir įvairiose ūkinių prekių parduotuvėse. Bet problema tame, kad varžtai tie, kurie sukasi į fotoaparatus, visi yra angliško varianto, ne angliško, tai yra amerikietiško varianto. Ir jų lietoje labai sunku gauti. Bet galima varžtą rasti ir tokį, kokią mums reikia į fotoaparatą, tai yra ūkinių prekių parduotuvėse. Tačiau absoliučiai identiškai tokio, kokį, tarkim, Aurimas įsima iš šalmo, stovo ar dar kažko, kas yra iš Amerikos nerasim, nes tai yra amerikietiškas riegis būtent to varžto. Tai ką reikia daryti, tai tiesiog ūkinių prekių parduotuvėse nusipirkti 6 mm varžtą pagal ilgį, pagal jūsų poreikį ir jį šiek tiek švitriniu pašlifuoti ir tada bandyti įsukti, bet stipriai nebandykit sukti, nes galit sugadinti sriegį. Jeigu sugadinsi sriegį, tada jau nieko nebeįsuksit. Ir tuomet net standartas netiks. Tada standartas tikrai netiks. Kitas stabilizavimo būdas dažnai randamas stovyklose yra paprasta lazda, su kuria tikrai galima padaryti įdomių kadrų. Tai lazda paprasčiausiai tiesiog arba randam kokį sausą, sutrūnėjusią. Aišku, tada vis stipriai neprispaudžiam, kad nesuluštų per patį geriausią momentą kadro. Arba tiesiog lazdyną susirandom ir šakelę kokią šiek tiek nugenim. Bet vieną, daugiau nereikia. Ir paskui pagal save maždaug prisitaikyti. Svarbiausia, kad turėtumėt užsidėti ant ko fotoaparatą ar kamerą. Nes kitaip tiesiog priremt prie lazdos nėra gerai. Geriausia taip, kaip dabar matot. Tiesiog uždėti ant viršaus ir taip yra žymiai patogiau. Lazdą taip pat galima panaudoti kaip jūsų įrangos pritvirtinimui. Tiesiog, jei jums nepatogu nešiotis, ar jums tiesiog įsikūrėte vietą, kurioje filmuosite, su lazda gali jums padėti pritvirtinti tą įrangą. Bet čia yra mikrofonas. Mūsų pritvirtintas iš ten mus girdit. Tačiau, jeigu galite išleisti savo daugiau šiek tiek ir pasiruošti prieš stovyklą už daugiau šiek tiek negu 50 centų arba nieko, ką tiesiog galima iš miško pasimti, tai galima nusipirkti stovą. Šitas stovas, su kuriuo mes filmavome ir filmuojame, yra 3 sekcijų, kaip matote. Dažniausiai būna štai tokie stovai, bet pasitaiko vienos kojų stovų, kurie tiesiog patogūs filmuojant veiksmą, nes jums nereikia susilankstyti stovo ir jis būna 2 sekcijų. Ir žinoma, jis labai yra panašus į būtent skautišką trikojį, kurį mes naudojam dažniausiai stovykloje, puodą kokį užsivirt pasikabinti virš laužo. Elementariai galima tokį patį ir pasidaryti tiesiog susirišant 3 pagalius. Aišku, tada reiks kažkaip labai gerai apmastyti, sugalvot, kaip užsidėti fotoaparatą ar kamerą, kad nufilmuot stabiliau.
Bet viskas įmanoma. Skautas yra... išradingas ir, manyčiau, pritaikys varžtą, kurį jau turėjau. Taip. Bet jeigu neturite nieko po rankas stovykloje, manyčiau, jums prarastų šis variantas, tai tiesiog švelnus judesiai, nesimėtymas į šonus ir nu, tiesiog judėti švelniai reikėtų. Ir jeigu labai trumpas kadras, labai kažką trumpai reikia meniško ar ten kažką tai nufilmuoti, tai tiesiog įkvepiam, prilaikom kvėpavimą ir tol, kol nebaigiam nufilmuoti, neiškvepiam. Bet aišku, jeigu ten kadras ten pusė minutės ar daugiau, nu, tai gal nerizikuojam. Geriau nerizikuojam, bet jeigu 10 sekundžių, aš manau, gali drąsiai išlaikyti kvėpavimą. Kaip Almantas ir minėjau pradžioje klipo, Skautų TV tikrai sugrįžta. Ir sugrįžimo progą mes skelbėme konkursą kiekvieną savaitę, kurį jūs pamatysite mūsų rubrikos pabaigoje. O kadangi rubrikos pabaiga būtent ir yra dabar, tai konkurso sąlygos yra tokios. Mūsų rubrika buvo apie ką? Apie stabilizavimą, taip? Taip. Tai būtent apie stabilizavimo technikas, tai yra kaip stabilizuot vaizdą, mums ir siūskite šiuo adresu ir šiais formatais. Rašykit, filmuokit, fotografuokit. Pieškit ar dar ką, bele ką darykit. Kaip jums išeina? Žodžiu, siūskit dar pakartojom šiuo adresu ir siūskit iki trečiadienio 23 valandos 59 minučių arba... Kitaip aš nepriimsiu. O, jis nepriims. Na, aš... Nebent, nu, gal labai, jeigu gal, geras. Gal, labai, jeigu geras. Labai. Ir geriausias pasiūlymas gaus skautišką suvenyrą. Va. O kaip atsveikinam? Tipo, iki...